Nors jau pradeda spausti rudeninis šaltukas, turistinis sezonas Lietuvoje dar nesibaigia, o pasivaikščiojus po Vilniaus senamiestį galima sutikti ne vieną užsienio turistų grupę. Vis dėlto Ūkio ministerijos ir Lietuvos atvykstamojo turizmo asociacijos nuomonė, užsieniečių į Lietuvą atvyksta per mažai. Patys lietuviai užsienį keliauja kur kas dažniau, tad neseniai veiklą pradėjusios Lietuvos atvykstamojo turizmo asociacijos tikslas – suvienyti viešbučius, kavines, amatininkus bei visus kitus su turizmu susijusių paslaugų tiekėjus. Ir tokiu būdu į Lietuvą pritraukti daugiau turistų. Mes esam kaip Lietuvos atstovai pasiruošę ir verslo atstovai pasiruošę priimti daug daugiau turistų į Lietuvą. Ir viešbučiai pasiruošę, verslo atstovai pasiruošę, kultūros atstovai irgi pasiruošę. Tam yra tik tai trukdis informacijos stygius. Asociacijos prezidento teigimu tam nereikia daug investicijų, tik koordinuoti visų su turizmo sektoriumi susijusių valstybinių bei privačių įstaigų veiklą. Asociacijos tikslai yra iškelti tikrai labai aktualūs. Kiek suprantu, sujungti visas grandis, tai yra paslaugos davėjus, transportininkus, užsienio firmas ir valstybinės organizacijas į vieną grandį, kad nebūtų vežimo traukimo į skirtingas puses, kad problema būtų sprendžiama, manau, prie apskrito stalo ir visiems. Asociacijos prezidentas taip pat paneigė informaciją, jog Rusijos piliečiams itin sudėtinga gauti Lietuvos vizas. Jas įprasta tvarka Rusai gauna per 3-8 dienas nuo prašymo pateikimo. Tiesa, prie Lietuvos ambasados Baltarusijoje neretai nusidriekia ilgos eilės. Tačiau daugumai Baltarusių Lietuva tiesiog tarpinė stotelė. Norinčių įsigyti vizas daug, atvykti į Lietuvą irgi daug, tačiau nemažas procentas būtent Baltarusijos piliečių Lietuvos vizą gauna, sakykime, lengviausių būdų. Dėl to tai yra lengviau gauti Lietuvos vizą negu kitų šalių vizas Europos Sąjungos. Dėl to priežasties piliečiai Baltarusijos tiesiog kreipiasi į Lietuvos konsulatą, gauna lietuvišką vizą, tačiau išvyksta ne į Lietuvą, kaip teigia, sakykime, atėję, kaip teigia konsulai, atėję darytis naują vizą, dažnai mato spaudukus, ne lietuviškos pasienio spaudus, tačiau mato Lenkijos, Vokietijos spaudus pasieniečių. Vis dėlto Lietuvos turizmo asociacija sieks paprastinti vizų išdavimo tvarką slaviškom šalims, nes atvykėlių iš šių šalių skaičius palaipsniui auga, o Rusijos bei Baltarusijos turistus pritraukti lengviausia ir naudinga ekonomiškai.